Gerbiami kolegos, prašau užimti savo vietas. Ačiū. Kiek narių dalyvauja? Gerbiami kolegos, prašom užimti savo vietas, pasiruošti žiemam startui. Kolegos, pradėsim nuo linksmosios dalies. Šiandien galima pasveikinti tris kolegas, kurie šventė gimtadienius. Ir noriu visų mūsų vardų juos pasveikinti. Tai yra gerbima Paulė Kuzmickienė, gerbima Domo Bužinska ir Gediminas Tarpiršti. Esu informuotas, kad šiandien posėdį dalyvavo 48 tarybos nariai, tai tikiuosi, kad nemažesnis dalyvavimas bus ir kitose tarybos posėdžiuose. Turime apsispręsti dėl balsų skaičiavimo komisijos sudarimo. Iš karto galbūt informuoju, kas yra nauji tarybos nariai, kad šita balsų skaičiavimo komisija iš esmės yra daugiau formali negu reali, nes balsus skaičiuoja elektronika. Ir jeigu nieko prieš, tai aš siūlyčiau balsų skaičiavimo komisiją Ritą Balčiūnėje, liberalų sąjūdžio frakciją, Paulę Kuzmickienę, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakciją ir Editą Šiško, Lenkų rinkimų akcijos ir Rusijos aljanso koalicijos Valdemaro Tomaševskio blokas frakciją. Ar galim pritarti tokiai sudėčiai? Jeigu galim bendru sutarimu, tai pritarta, ačiū. Dėl darbotvarkės. Gerbiami kolegos, frakcijų vadovų sueiga svarstė ir pritarė tarybos posėdžio darbotvarkės projektui su papildymu. Matėt visus klausimus. Dėl papildomų klausimų tiesiog noriu perskaityti visus, kurie papildomai traukti nuo penktadienio. Tai yra dėl leidimo Almai Vaitkunskinei dirbti kitą darbą pagal darbo sutartį, dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos kontrolės komiteto sudėties tvirtinimo, dėl Vilniaus miesto tarybos veiklos reglamentų redakcinės komisijos sudarimo, dėl Vilniaus miesto savivaldybės visuomeninės administracinių ginčių komisijos sudarimo, dėl Vilniaus miesto savivaldybės, taip, buvom sutarę, bet aš siūlau išimti dėl sveikatos priežos įstaigų stebėtojų tarybos tvirtinimo. Tai šitą klausimą netik, atsirėmė rengėjai. Toliau yra klausimas siūlomas traukti dėl miesto savivaldybės tarybos etikos komisijos sudarimo, dėl peticijų komisijos sudarimo, dėl atstovų delegavimo nacionalinio daugiafunkcinio sveikatinimo švietimo kultūros ir užimtumo komplekso projektų įgyvendinimo koordinavimo darbo grupės, dėl sutikimo perimti valstybės turtą ir dėl pritarimo susitarimo projektui dėl Vilniaus miesto gatvių apšvietimo tinklų renovacijos, eksploatavimo ir priežiūros paslaugų pirkimo pakeitimo. Ar galima bendru sutarimu sutarti dėl šitos darbotvarkės? Vėliau dar yra dar taip, sakykime, Laisvės sąjunga pateikusi papildomas pasiūlymas, bet ar dėl šitų klausimų galima sutarti? Gerai. Taip pat Lietuvos Laisvės sąjunga liberalai pateikė du papildomus projektus. Pirmas dėl darbo užmokesčio Vilniaus miesto savivaldybės merui nustatymo ir dėl Vilniaus miesto savivaldybės kontroliuojų akcinių bendrovių ir uždarųjų akcinių bendrovių stebėtojų tarybos sudėčių tvirtinimo. Tai mano siūlymas yra pastarųjų klausimų nesvarstyti, jie paskutiniu metu buvo pateikti, ar būtų palaikančių įtraukti šitus klausimus. Šiuo atveju siūlyčiau balsuoti dėl traukimo į darbotvarkę būtent šitų dviejų klausimų. Taip, prašau pristatyti trumpai. Kas pristatys frakcijos vadovas turbūt, ar ne? Ponas Šilgalis, prašau. Taip, prašau, šitos du klausimus.
gražiau atrodys televizijoje. Merė, nesusireiškinkite, negalvokite, jūs pastoviai filmuoja. Tai gerbiam tarybos nariai, iš tikrųjų mes siekdami šiek tiek pradžioj padėti naujai tarybai įsivažiuoti, siūlom keletą alternatyvių sprendimų projektų ir manom, kad jie tikrai yra logiški ir pagristi. Pirmiausia, pristatysiu klausimą dėl stebėtojų tarybų. Tiek naujoji valdančioji dauguma, tiek gerbiamas meras daug kalbėjo iš tikrųjų apie skaidrų valdymą ir skaidresnį valdymą net iki šiol. Ir labai gaila, bet matom sprendimus ir matom, kad einama kaip tik yra atbulom. Nes dar prieš 4 metus, kada mes pradėjom darbą, mes į stebėtų tarybą įtraukėm nepriklausomus ekspertus. Tam, kad žmonės galėtų iš šono stebėti procesus mūsų įmonėse ir patarti, kaip geriau tas įmonės valdyti. Mano vertinimu, toks kelias tikrai buvo geras ir teisingas. Dabar mes matom sprendimo projekte tik tai išskirtinai politikus ir praktiškai tik valdančiosios daugumos politikus. Tai jūs man atsakykit, kolegos, kur čia yra tas skaidrumas. Todėl mes siūlom negriauti tvarkos ir nuosekliai eiti tos skaidrumo keliu. Pradedant nuo stebėtojų tarybų, paskui natūralu ir į valdybas bus galima eiti toliau ir taip toliau. Ir mūsų siūlymas yra labai paprastas, kad stebėtojų tarybose be savivaldybės politikų būtų bent po vieną nepriklausomą ekspertą. Aš manau, kad tokie nepriklausomi ekspertai tikrai nieko nepagadins ir ta veikla tikrai dėl to netaps neskaidresnė. Todėl siūlyčiau tiesiog atsižvelgti. Gerbiamas Žilvinai, labai ačiū už pristatymą, jūs jau pradedat kartotis. Tikrai ačiū už pristatymą, mes perėjom prie darbotvarkės klausimo. Jeigu dar turite ką pridurti, 15 sekundžių dėl kito klausimo ir balsuosim. Tai gerai, prašau. Su klausimu baigiau, dabar dėl mero atlyginimo. Prašau sekretoriatą jungti laikrodį, kad matytųsi, kiek žmogus kalba. Dėl mero atlyginimo. Mes jau praėjusioje taryboje ginčiamės ir ten jau sakėm, kad tas sprendimas yra netobulas ir netikslingas. Visos išlaidos turi būti numatytos mūsų biudžete. Tam, kad būtų padidintas atlyginimas, biudžete nėra. Todėl mes ir siūlome, kad pirmiausiai būtų lėšos numatytos biudžete, jos būtų apsvarstytos ir tada natūralu patvirtinta tvarka būtų galima tos atlyginimus padidinti. Bet mūsų nuomonė taip pat, tos atlyginimus pirmiausiai reikėtų užsidirbti. Ir būtų labai gerai, kad tuos metus pabaigtum tai, kai pradėjom ir nuo kitų metų merų ir visai jų komandai pagal valstybę galiojančius įstatymus. Gerbiamas Žilvinai, ačiū. Darbotvarkės klausimus pristatėte. Darbotvarkės klausimus pristatėte, mes dar neapsisprendėme dėl darbotvarkės. Jūs atliekate dabar šitų klausimų pristatinėjimo funkciją. Ačiū labai, kad atlikote savo funkciją su kaupu. Jeigu labai didelį kaupą. Jeigu nebus pritarta, aš neturėsiu galimybės jų pristatyti. Gerbiamas Žilvinai, taip, jeigu nebus pritarta, jūs neturėsite galimybės pristatyti šitos klausimus. Visiškai teisingai. Tai todėl prašau dabar šitų klausimų nepristatyti. Gerbiami kolegos, ačiū labai už pristatymą, ačiū visų už dėmesį. Jeigu bus pritarta šitiems klausimams, jūs turėsite galimybę juos pristatyti be jokios abejonės. Skelbiu klausimą balsavimui, kas už tai, kad pritarti šitų dviejų papildomų klausimų įtraukimo į darbotvarkę. Gerbiami kolegos, pirmiausia, noriu paprašyti vieno dalyko. Aišku, galima steigti žodį, iš tvarkos nuolat šūkoti tikrai nekviešiau, nes sukuria balagano įspūdį. Gerbimų kolegų iš Lietuvos Laisvės Sąjungos liberalų norėčiau prašyti kitą kartą, jeigu turėsit klausimą įvairių, iki seniūnų sąjungos pateikti tos klausimus, žymiai sklandžiau viskas vyktų. Paskutinės minutės, techniką jūs puikiai valdėte, bet tai sukuria tam tikrą chaosą, tikrai kviešiau to chaoso toliau nebetesti. Skelbiu balsavimo pradžią, kas už tai, kad įtraukti šitos du klausimus į darbotvarkę. Balsavimas skelbiu pradėta. Ar visiems pavyko balsuoti jau? Jeigu taip, tai skelbiu balsavimą baigtu, laukiam rezultatų. Jeigu bus nuspręsta įtraukti, galės pasakyti. Taip.
nutarta neįtraukti. Tikrai, gerbimo kolegos, galėsit kitą kartą įtraukti tos klausimus, galėsit pasisakyti. Aš tik tai noriu informuoti, kad mes irgi surinksim informaciją, labai rimtai pažiūrėjom ypač tą klausimą dėl stebėtojų tarybos, surinksim informaciją, kokie stebėtojų tarybos nariai buvo, kaip jie dalyvavo, turėsim progos padiskutuoti, skiriant stebėtojų tarybos narius. Klausimas galbūt apskritai laikinas yra stebėtojų tarybos šitoje vietoje, nes sisteminė tvarka keičiama. Tikrai, kolegos, turėsim progos padiskutuoti. Labai ačiū. Labai ačiū. Jūs jau pasisakėte iš vietos, visi girdėjo dėl vedimo tvarkos. Klausimas, ar... Taip. Taip. Ačiū, gerbimas Žilvinai, pasisakėte dėl vedimo tvarkos. Gerbimas Algirdas, prašau, trumpas dėl vedimo tvarkos Algirdas Čaplikas. Gerbiamas merė, na, Žilvinas pateikė klausimus labai ramiai, paprastai, taip kaip mano mūsų frakcija. Be reikalų jūs čia karščiuojatės. Būtume išsakę nuomonės už, prieš, parėmę, iš esmės arba neparėmę Žilvino klausimą, būtum pabaigtas balsavimas. Aš manau, kad tai visada bus, reiškia, nepasako, neleidžiama kalbėti. Tai nereikia kalbėti, reikia leisti, tiesiog pateikti savo nuomonę ir tik ir nereikia jos bijoti, jo paties sprendimai yra geri. O dėl betvarkės ir chaoso, kurį mes keliame. Tai nereikia priekaištų mum, jeigu valdančioji dauguma vakar dar neturėjo sprendimų galutinių. Jūs neturėjote. Tai nereikalaukite iš mūsų paskutinės dienos akimirkos. Gerai, ačiū gerbiamas Algi dėl vedimo tvarkos priimta pastaba. Tik noriu informuoti, kad už, prieš visas diskusijas tikrai svarstant posėdžio klausimus, viskas vyks sklandžiai, visi turės progą pasisakyti, jeigu tik tai nenuspręsim posėdžio užtempti iki rytojaus pietų. Ačiū visiems, noriu paklausti, ar galima balsuoti, tiksliau, skelbiu balsavimą dėl posėdžio darbotvarkės. Kas už tai, kad patvirtina posėdžio darbotvarkę, kaip tai pateikė seniūnų sueiga? Skelbiu balsavimą pradėtų. Ar visiems pavyko balsuoti, skelbiu balsavimą baigtu? No. Ačiū. Mano prašymas iš karto dėl darbotvarkės dar vienas dėl pirmo klausimo, kadangi nepavyko gauti visų dokumentų reikalingų kol kas, yra techninio, sakykime, logistikos sutrikimų, tai kviečiu, tikiuosi, kad bendru pritarimu mes galime posėdžio galą šitą klausimą nukelti. Dėl administracijos vadovo pavaduotojo teikimo. Nu, tiesiog mums nepavyko gauti iš visų institucijų visos reikalingos medžiagos. Jo. Ar galėtume pritarti šiam klausimui? Ar bendrus sutarimu galim? Jeigu galim, tai ačiū labai tada. Taip, perinam prie antro darbotvarkės klausimo. Taip. Dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos komiteto ir jų sudėties tvirtinimo. Kviečiu Simoną Girdzijauską pristatyti trumpai klausimą. Labdiena, gerbiami tarybos nariai. Visų frakcijų buvo paprašyta pateikti savo kandidatus į komitetus ir buvo pateikta ir išplatintas projektas, kuriame nurodyta tarybų narių paskirstymas po komitetus. Ar galima, ar būtina skaityti, ar esu susipažinę? Esu susipažinę. Dėkui. Tai siūlyčiau pritarti. Jo, gerbiami kolegos, visų prašymus yra atsižvelgta, tai aš siūlyčiau bendrų sutarimų pritarti šitam projektui. Nebent turime klausimą, jūs dar užsirašysite, prašau, pana Šilgalis. Paklausti šiuo atveju rašomės. Aš merė nežinau, kaip dalyvauti toliau posėdį, bet aš man tikrai nesinorėtų, kad jūs savo darbą pradėtumėt nuo etikos komisijos. Aš tikėjausi, kad jūs per savaitę nesusipažinsite reglamentu. Aš prašau vienintelių dalykų, nepažinėti teisų ir aš pažadu, kad mes labai ramiai ir konstruktyviai dalyvausim posėdį. Mes kiekvienas turim teisę pateikti klausimus ir aš parašiau už kiekvieną klausimą, tada reikia balsuoti atskirai, nes klausimai savo pobūdžiu yra skirtingi ir motyvai yra skirtingi ir tarybos nariai turi galimybę spręsti irgi skirtingai. Vienintelių dalykų prašau, būkit geras, nepažinėkite reglamentu, nes kitu atveju nėra prasmės dalyvauti tokiam posėdį. Gerbiamas Žilvinai, jūs šiuo atveju pažiūrėjote ką tik reglamentą, nes pasisakėte...